Noriu pasidalinti vieną situaciją, į kurią papuolė mano kolega. Žodžiu, gavom užsakymą patikrinti automobilį prieš pirkimą, kartu dalyvauja pirkėjai ir darant test drive pradėjo automobilis dūminti mėlynais dūmais. Automobilis netoks ir senas, Audi A6. Žodžiu, ir grįžta į aikštelę pas perpardavinėtoją ir sako, jūsų automobilis dūmina mėlynais dūmais, čia garantuotas rimtas gedimas arba turbina arba variklis, nes kvapas tepalo. Perpardavinėtojas sako, ne, čia negali būti, be šansų, mačiau kaip važiavot, tikrai nedūmino. O numatė puikiai tiek pirkėjai, tiek mano kolega. Bet, kame bairis? Perpardavinėtojas antiek įtikinėja, kad čia nėra to defekto, nieko čia tokio, kad netgi tie klientai beveik užsikabino pirkti tą automobilį. Ir jeigu ne mano kolega, būtų garantuotai nusipirkę ir būtų apsipirkę. Variklis kainuotų kokius 3000 eurų pasikeisti. Dar plus pakeitimas. Žodžiu, būtų minusas. Geriausiu atveju turbina. Ok, 600 eurų remontas. Kaip be būtų, moralas toks. Niekad nepasiduokit įtikinėjimams, jeigu matot, kad yra kažkoks defektas. Jeigu kyla klausimų, skambinkit žmonėms, kurie išmano gerai šitos klausimus. Į juos jums atsakys ir rasit geriausią sprendimą savo. Čia visame kame. Ir statybose ir automobiliuose būna aferistų, kurie įtikinėja naglai visiškai. Ir eina all in. Arba parduos, arba neparduos.